O dabar dar kartą labas vakaras visiems krepšinių istruoliams. Štai dabar prasideda tai, ko iš esmės visi labiausiai ir laukia visą šį savaitgalį. Didysis Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės finalas, dvi didžiosios to finalo ketverto komandos. Kauno Žalgiris, Panevėžio Lietkabelis. Ir Heisas dabar liko vienuolėsas klysta. Ir Žalgirio greitasis puolimas, Nadžiovas Heisas ir Nenadas Čianakas jau prašo, minutės jo krepšinis nėra toks jau be fanų tribūnose, kažkokie atgarsiai juntami. Gagičius klysta, na, nuostabi Žalgirio gynyba, greita kontrataka ir 15. Garsėja puikiu sugebėjimu perduoti kamuolį komandos draugams. Lipkevičius trečiuoju bandymu pataiko savo. Pirmajame kelinyje sugrįžo į aikštelę, pašaltino Rubitą, atlieka metimą ir štai taip pasiteisina Nenado Čianako keitimas, kai netikslus. Valdūnas, Barnesas, Gružiai pašokina Martino Gėdaną ir pelno dar du taškus. Lipkevičius prie Žalgirio vidurio puolėjo. Apie vieną nereikalingą judį atliko Lovernas, jau faktiškai buvo geroje padėtie, gali iš karto mesti, o čia vėl. Kamulio ir griūna deriniai, štai. Ir dabar pabėgo nuo lėtesnio Paulius Gytis. Maldūno vadinamasi stepautas. Nu kaip nepadėjo komandos draugai, na turi... Kaip operatyviai į gynybą grįžo žalgiriečiai, neleido surengti greitojo puolimo. Ir štai čia, Gytis Masiulis. 37-28. Finalo ketvirtą. Žabri Lovernas, Milakijui numestas kamuolys ir Milakijas pataikė iš trijų taškų zonos, atsidaro ir kaukai. Prieš tai visi keturi metimai skrėjo pro šalį. Normanto geras perdėjimo Žiorčio Gagičiui. Ir prašoka Margiris gynyboje dabar. Jankūnas ką išdarinėja? Jankūnas. Solidų pranašumą Lietkabelis. Klaida, Žalgirio greitasis puolimas, Jokubaičio taškai. Komandos kamuolį į žaidimą, 4 sekundės. Jankūno Paulius, Paulius Jankūnas. Pirmiausiai gynyba. Iki šios akimirkos laimi šį finalą. Puikiai. Taip, dabar. Ir dar kartą Kauno Žalgirio komanda nerado ten nei taškų, nei pražangos. Vinalesas. Ir jis bando gerbėti savo komandas. Ir Geoffrey Lovernas buvo ties klaidos riba. Tomas Vokapas. Arčiau krepšio ir jo taškai. Labai be galo svarbus. Valinskas. 90 sekundžių vilties. Lietkabeliui Valinskas meta per Rubitų. Metimas taiklus. Rubito stilium, sakyčiau. Pagarba Lietkabeliui, kova iki paskutinės sekundės, iki paskutinio švilpuko. Bet Kauno Žalgiris čia karalius. Kauno Žalgiris čia geriausi. Ir šiandien jie tą dar kartą pademonstruoja. 76-69 iškovodami Citadelę, Karaliaus Mindaugo taurę.